Poligamija, karas, sektos, emigracijos drama, tarptautinis spaudimas dėl gimimo kontrolės. Daug iššūkių, kurie turi poveikį šeimų stabilumui, su kuriais susiduria šeimos Afrikoje. Apie tai sinodo tėvai kalbėjo antradienio ir trečiadienio pasisakymuose. Kaip reaguoti ir atsakyti į šios iššūkius? Ganytojai kalbėjo apie gilesnį evangelizavimą, kuris apima ir taikos, teisingumo bei meilės vertybės, apie moters vaidmenį visuomenėje, apie vaikų ugdymą ir prievartos aukų teisių apsaugą. Pridurta, kad Afrikoje ir artimuosiuose rytuose auga tarp religinių santokų skaičius. Ten, kur išplitęs religinis fundamentalizmas, tokiuose santokose esantiems katalikams yra sunku praktikuoti savo tikėjimą ir perduoti jį savo vaikams. Bet yra ir priešingų pavyzdžių, kaip liudijo Žanet Ture iš Dramblio kaulo kranto Respublikos moterų katalikų asociacijos vadovė. Jau 52 metus ji gyvena su vyru musulmonu, kuris sutiko, kad jų 5 vaikai būtų pakrikštyti ir ugdami krikščioniškai skirtumų pagarboje. Bet tarp religinių yra ir ekumeninių problemų, kai, pavyzdžiui, norinti susituokti antrą kartą perina į kitą krikščionišką konfesiją, kuri tai leidžia. Tokiais atvejais taip pat reikia dialogo ir gailestingumo kelio. Kalbėta taip pat apie darbo trūkumo ir bedarbystės pasekmes. Tai gimdo sunkumus, jauni žmonės negali įsigyti būsto. Kartais pinigai priešingai yra sudievinami ir šeima aukojama ant pelno altoriaus. Bažnyčia yra šviesa, pabrėžta sinode. Ne kažkur toli esantis šviturys, bet labiau rankoje nešamas žibintas, kuris savo malonė šviesa apšviečia žmogaus kelią žingsnis po žingsnio.